Jausmai atsirado galbūt, sakyčiau, labai išlėto ir labai taip neskubant ir nieko nesitikint ir nieko nespaudžiant. Iš tikrųjų, tai mes susitikom irgi kažkokiam, tai ten gal vienam iš renginių ar kažkur, tai net negalėčiau dabar taip tiksliai pasakyti. Po to vienam per draugus, vienam jau privatesniam kažkokiam vakarėlį ir tiesiog pradėjom bendrauti, bet tai nebuvo joks į romantiką vedantis bendravimas tiesiog. O po to kažkaip pajutom, kad mum įdomu. Ir žiūrim, kas bus. Kažkaip pasidavėm. Tiesiog pasidavėm. Ir tu esi patenkinta, kad pasidavėjai? Taip, tikrai taip. O tau palengvėjo, kai pasidavėjai? Kai pagalvoji? Nes aš manau, kad buvo tokių momentų, kai stabdėjai ir galvoji, čia gal ne mano kinas, gal ne tą žiūriu. Be abejo, nes tai yra viešas asmo, tu galvoji, iš vis, nu, tas bendravimas, aišku, malonu, taip, laba diena, čia viskas labai ilgai formalu buvo.